O čekį vertą 10 000 000 dolerių. Už atliktas vaidybos paslaugas. Ir daviau savo 5 metus. O gal ir 3. Ir datavau jį 95-ųjų padėkos dienai. Įsidėjau jį į piniginę, bei vis jį glamžydavau ir glamžydavau. Beveik prieš 95-ųjų padėkos dieną. Net nenutokiau, kad užsidirbsiu 10 milijonų dolerių už vaidmenį filme Bukas ir Bukesnis. Kur dėmesys, ten ir energijos pliūpsnys. Mes esame savo minčių ir veiksmų rezultatas. Mokomės apie pinigus ir sėkmę kasdien. 85% milijonierių tapo jais nieko nepadedami. Galite būti kuo tik geidžia širdis, jei turite tam ryžto. Pažvelgus į šią planetą nuo Žemės, viskas, ką galime daryti, tai tik laistyti ją. Mes negalim valdyti saulės spindulių, orų bei kitų veikiančių gamtos faktorių. Viskas, ką galime, tai pasodinti sėklą, laistyti ją ir tikėti. Tai man leido būti tuo, kuo esu būtent dabar. Aš niekada nenustojau tikėjęs. Nenustokite tikėję. Nuspręskite, ko norite, ir siekite tikslo visomis jėgomis. Nešvaistykite laiko su greitų turtuolių kepimo schemomis. Sukurkite produktą ar paslaugą, kurkite verslą ir tobulinkite jį iki tobulybės. Niekada nepasitraukite. Niekada neleiskite jūsų nuvilti, jei tikite tuo, ką darote. Daug žmonių bandys pakeisti jūs. Sakys, kad klystate, kad neverta. Jei tikrai turite aistrą tam, ką darote, stumėkite į priekį ir jei nepavyks, susimkite ir bandykite dar kartą. Galiausiai, jei jūs tikrai nusiteikęs, jums pavyks. Nemeskit to. Tai didžiulė galimybė. Tai didžiulis jūsų žingsnis. Visus šiuos metus, kuriuos dirbau, pasitraukė tik vienas žmogus. Pasitraukė, metė tai. Esu nustebęs, kad buvo tik vienas žmogus. Kadangi kai kurie žmonės kai kada labai kenčia. Labai sunku. Žmonės sako, kad tam, ką darai, reikia daug užsidegimo. Ir tai tikra tiesa. O to priežastis ta, kad labai sunku. Tačiau racionalus asmuo niekada nepasiduos. Tikrai sunku. Ir tam pasiekti turite veikti greitai. Jei jūs to nemėgstate, jums nepatinka veikla, jūs galiausiai pasiduosite. Ir tai dažniausiai daugumos problema. Pažvelgus į tuos, kurie sėkmingai pasiekė tikslą, ir į tuos, kurie ne. Tie, kuriems pasisekė, mylėjo savo veiklą. Tad galėjo ją mėgautis, kai tapdavo tikrai sunku. O tie, kurie nesmėgavo, metė tai. Yra posakis. Kodėl turėtum daryti tai, jei to nemėgsti? Tai daug sunkaus darbo, daug jaudulio ir apmąstymo. Ir jei nemėgsti to, susimausi. Padarykite sprendimą. Tiesiog nuspręskite, kas tai, kuo jūs būsite ir kaip tai darysite. Tiesiog nuspręskite. Ir nuo to taško visą tą pasitrauks jums iš kelio. Tik 1% žmonių tikrai turi pasitikėjimo savimi rizikuoti. 99% visuomenės gali dirbti, kai verslas jau veikia. Tik 1% turi drąsos iš tikrųjų rizikuoti ir sulaužyti tam tikrus savo bei kitų standartus, kurie ir sukuria tuos darbus. Kai kas manęs paklausė, ko aš išmokau iš savo tėvo. O aš iš tėvo išmokau to, kad darbas gali pradžiuginti, tikrai paversti laimingu. Bet tam reikia ir noro. Reikia susidurti akis į akį su privalomybe ir ją pakeisti. Kai kurie žmonės privalo išgyventi, kai kurie tiesiog būti, kai kurie būti laisvi, kai kurie išleisti daugiau nei gali, kai kurie rūpintis aplinkiniais.
Bet bet kuri privalomybė, jie privaloma gauti. Smagu būti kitokiu, jei sulaužai savo nusatytų standartus. Kaip pakelti save į kitokio lygio? Kaip dalykai gali staiga keistis? Viskas apie savo privalomybės pasirinkimą. Viskas apie tai, kai savo pasakai, viskas bus tai. Jei jums 30, dar turite gyventi 21 tūkstantį dienų. Kiekviena diena iš jų, kurią išvaistote, niekada nesugrįš. O dabar pats laikas skipti prie darbo. Tad pakelk užpakalį, parašyk planą ir imkis veiksmų. Niekada nereikia nieko laukti. Pradėkite dabar pat. Turiu nesąžiningą pranašumą. Buvau kare. O kiti su manim buvę vyrukai mirė. Viskas labai įtempta. Kaip man pasitraukti? Dauguma iš jų buvo bailiai, vėplos. Jie neturėjo to. Mes pradėjome nuo to, kad kiekvieną dieną visi ėjome ir ėjome. Mums prieš akis užtrenkdavo duris. Tačiau genialusis mūsų dalykas, kurį darėme, niekad nepasidavė. Jūs esate teisingame kelyje, bet privalote išlikti. Vyrukas, kuris buvo pasiruošęs stumdytis daugiausiai, bus būtent tas vyrukas, kuris pagaus kamuolį. Kuo sunkiau dirbsi, tuo garsiau atsilieps sėkmė. Leis pasakyti tau tai, ką jau žinai. Pasaulis ne vien saulės spinduliais ir vaivorykštėm klotas. Tai labai pikta ir paini vieta. Ir man nesvarbu, koks kietas esi. Jis tave paklubdys ant kelių ir taip teks klubėti amžinai, jei leisiesi. Niekas taip stipriai nesmugiuos kaip gyvenimas. Bet svarbu ne tai, kaip stipriai smugiuosi. Svarbu tai, kiek gali tų smūgių pakelti ir eiti toliau. Kiek gali iškesti ir judėti į priekį. Taip laimima. Jei manai žinai, ko esi vertas, gausi, ko vertas. Bet turi būti pasiruošęs priimti smūgius, o nerodyti pirštais ir sakyti, tu nesi tuo, ko nori būti dėl jo ar jos, ar bet ko kito. Bailiai taip elgiasi, o tu netoks. Tu geresnis. Prie darbo, dabar pat. Jei praleidote 100% prie sveikatos priežiūros, būsite sveikas, tai faktas. Taigi, gerą dieną visiems. Ir kaip sakant, prie darbo, tuoj pat. Taigi, šiandien pradedam antrą dublikacijos mokymų dalį. Šį mėnesį dar bus dviejų dublikacijos mokymai. Taigi, pirma ir antra dalis. O dabar būtent pradėsim antrą dalį dublikacijos. Tai, kas yra dublikacija? Tai yra sėkminga verslo kūrimo sistema. Ir tai yra tiesiog paprasti žingsniai vedantys į sėkmę. Aš esu Aurelijus Krajašas. Su styginiu transportu bendradarbiaujant 2014 metų. Esu šio projekto dalyvis bėrėmėjas. Nuo 2018 metų esu kompanijos Skywall Community top ekspertas. Pas mane komandoje yra daugiau negu 1000 partnerių, daugiau negu iš 40 šalių. Iš tikrųjų, daugelį šių net nepažįstu. Bet yra žmonės, kurie
dubliuoja mane, jie dubliuoja mane, paskui juos dubliuoja kažkas jų partneriai ir pas mumis taip auga komanda. Taigi, ką turi turėti, tai yra, ką turi žinoti kiekvienas sponsoris, tai yra 7 užduotis, nes kiekvienas kviesdamas partnerį, ne investuotoją, bet partnerį į sistemą, mes turim prisimti tam tikrą atsakomybę būtent už jų siekius, už jos pasiekimus. Ne? Taigi, kokios tos 7 sponsoriaus užduotis, tai yra tikslų išsikėlimas, kontaktų sąrašas, laiko planavimas, kvietimas, pristatymas, palaikymas bei darbas su prieštaravimais. Taigi, pirmoji daly kalbu, jeigu apie tikslų išsikėlimą, kontaktų sąrašą, laiko planavimą bei kvietimą, tai dabar pakalbėsim antroji daly būtent apie pristatymą, palaikymą ir darbą su prieštaravimais. Kas yra svarbu per dalykinį sutikimo pirmas keletą minučių, tai reikia prisiminti tokius 3 dalykus. Nekalbėti apie save, nekalbėti apie produktą, bei nekalbėti apie paslaugą. Visada reikia einant į pristatymą, sekti, kaip esat apsirengęs. Jokių būdų negalima eiti pristatymą su šortais, nors laukia ir 40 laipsnių karščio. Iš anksto reikia būti pasiruošus medžiagą, išlaikyti vieningą korporacijos stilių. Tai yra bent jau ženkliukas, tušinukas su logotipu, taip pat vizitinė kortelė būtinai, kad pasikeisti kontaktais. Pristatymo trukmė turėtų trūkti vidutiniškai 45 minutės, bet ne ilgiau 1,5 valandos. Juk neveltui paskaitos mokykloj, tai yra pamokos mokykloj vyksta 45 minutės, o paskaitos universitetuose vyksta 1,5 valandos. Dar pasikartosiu, tai reikia būtinai sekti, kaip esat apsirengęs, nes mes kiekvienas siūlome skirtinį verslą ir negalime eiti į prezentaciją su šortais, nors laukia ir 40 laipsnių karščių, ar ten su maikutė, su petnešėlė mane. Nes klientas tada įsigys paketą būtent pagal mūsų aprangą. Kaip yra pasakęs Coco Chanel, pas jūs nebus antro šanso padaryti pirmą įspūdį. Todėl parodykit pasitikėjimą, parodykit savo profesionalumą, nebūkit šališkas, jokių būdų neteiskite kliento, nors ir iš pirmo žingsnio atrodys, kad jis neturi 1 euro investicijoms. Ir taip pat rekomenduoju sužinoti kliento svajonę, kokiame pasaulyje jis gyvena, panašiai. O į pagalbą mes galim pasiimti būtent vizitinę kortelę. Kaip tai veikia? Susėdam pirmas kelias minutės, kaip minėjau, nekalbam apie save, apie produktą, apie paslaugą. Tiesiog bendrom temom, kaip sekasi, kas naujo ir panašiai. Neliesti jokių būdų negatyvių temų, tai yra politikos, sporto, religijos. Ir tada, praėjus keletai minučių, užduodam klausimą. Ką jums teko girdėti apie styginį transportą, arba ką jums teko girdėti apie kompaniją Skywalk Community? Ir žmogus arba kažką pasako, arba nieko nepasako. Sako, nieko, jeigu nežinau, tai einam toliau, jeigu sako, oi, žinau, ta, tada klausim, ką dar teko girdėti. Žmogus sako, daugiau nieko nežinau, arba dar kažką pasako. Ir tada mes sakom, pas mumis žmonės daugiausiai ateina iš vienos dėl šių priežasčių.
ir atverdžiam vizitinės kortelės kitą pusę, duodam tušinuką žmogui ir užduodam pirmą auksinį klausimą iš penketuko. Iš penkių auksinių klausimų. Ne? Tai kuris iš šių dalykų jums būtų pats svarbiausias? Žmogus gali pažymėti vieną, gali du, trys, keturis, penki. Tada užduodam sekantį klausimą, kodėl pasirinko jisai būtent jį. Tą dalyką, ne? Tada sekantis klausimas, kodėl jums taip svarbu. Ir ketvirtas, kas būtų, jei neturėtumėte šios galimybės. Ir penktas būtų, kodėl tai kelia jums nerimą. Pavyzdžiui, trečias, ketvirtas, penktas, tai atrodo, kad būtent tas pas per tą patį. Ne? Kodėl jums tai svarbu, kas būtų, jei neturėtumėte šios galimybės, kodėl tai kelia jums nerimą. Tai atrodo vienas per tą patį, bet žmogus tai... Šitie paklausimai žmogui leidžia suprasti, kaip jam tai svarbu būtent jo gyvenime. Ir kaip mes užduodam kiekvieną klausimą, gali būti toks dalykas, kad žmogus tiesiog nežino, kaip atsakyti, arba galvoja, kad tiesiog nieko jam nereik sakyti. Jūs išlaikykite tokią 10-15 sekundžių, 50 sekundžių. Į pauzę, jeigu žmogus neatsako, tada jūs pakartokit klausimą. Tai kodėl pasirinkot būtent jį? Arba kodėl jums tai svarbu? Ir turit būtinai išlaukti atsakymą būtent. Dėl ko tai reikia? Dėl to, kad jums paskui bus lengviau bendrauti su žmogum, kai žinosit jo svajonę. Ir jam tai užsifiksuos, kad jam iš tikrųjų tai yra svarbu. Galbūt mes galvojam, kad žinom, kas žmogui gyvenime svarbu, ir sakysim, o, žinau, tu ten dirbi, tu galėtum turėti ten savo, ten tą, na, trečią, ketvirtą, bet jam gal iš visas neaktualu, gal jis turi vidui savo svajonę, kurią dar niekom nesidalino. Taigi, jisai ją tiesiog galėtų išreikšti. Taigi parodom paskui klientui, kad investicija į projektą yra išmintinga ir svarbi, kad gali tai gyveninti jo svajonę. Toliau papasakom jam apie patikimumą, kaip jis gali saugiai investuoti. Apibendriname keletą paketų privalumų, būtent pasakom apie apibūdinamą projekto viziją. Parenkam jam tinkamiausią variantą ir simokėtinę ir iš karto. Ir gerai būtų išsiaiškinti kliento finansinės galimybės, nes kai mes žinosim jo finansinės galimybės, mes galėsim jam lengviau pasiūlyti tuo metu esantį geriausią variantą. Aišku, mes tam turim būti pasirengę iš anksto, kad ta prasme, jeigu žmogus sakys, aš noriu ten investuoti, kaip pavyzdys, 1000, ar ten 3 ar 5, kad mes žinotume, koks geriausias variantas žmogui yra būtent už tą sumą. Ar simokėtinį, ar vienkartinį įmoką ir panašiai. Taigi, kiekvienas pokalbis dėl pardavimų iš tikrųjų priveda prie kliento sprendimo pasirinkimo. Dėl to reikia nebijoti klientui siūlyti registruotis ir paklausti, kokios investicijos jam įdomios, rekomenduoti geriausias investicijas, kaip minėjau jam tuo metu. Ir nebijoti siūlyti bendradarbiauti, nes kas neprašo bendradarbiauti, tas ir dažniausiai nepasiekia sėkmė. Toliau palyginam, pavyzdžiui, mūsų transporto sistemą su kitom transporto sistemom, kuo jinai geresnė yra už kitas transporto sistemas, kad žmogus, pavyzdžiui, suprastų, o kodėl aš turiu investuoti, jisai turi investuoti į šį projektą ir kodėl užsakovai norės būtent šios transporto sistemos. Mhm.
Taip pat galima panaudoti būtent alternatyvus klausimus. Tai yra, kur atsakymas būtų taip. Taigi, kaip pavyzdys, mes susitarsim dėl išsimokėjimo ar vienkartinės investicijos. Arba kitas būtų, pirmą užsiregistruosime ir pirmą man padėti jums sudaryti bendradarbiavimo sutartį. Bet kurį variantą šitų dviejų pasirinkęs žmogus mums yra tinkamas. Tai reiškia, ar vienaip ar kitaip sėdės į projektą ir prisidės prie šio projekto gyvendinimo. Taigi, taip pat galima užduoti klausimus su atsakymais taip, kaip pavyzdys. Kiek pamenu, jums patiko galimybė investuoti įsimokėtinai, ar taip? Arba turbūt sutiksit su manim, kad įsimokėtinai mokėti kur kas yra patogiau, ar taip? Ir arba jūs matėt, kokie privalumai investuojant iš karto, ar taip? Nu, žmogus sako, taip, mačiau. Jeigu sako, ne, nemačiau, tada pasakom dar kartą. Svarbu, kaip sakant, danešti informaciją iki žmogaus pasąmonės. Taigi, taip pat rekomenduoju pasinaudoti būtent Benjamino Franklino techniką. Šis metodas padeda klientui apsispręsti, kai jūs pabrėžite tam tikrus privalumus ir jis mato kai kuriuos trūkumus ir rizikas, jis tada gali lengviau priimti sprendimą. Nes kiekvienas projektas turi tiek savo privalumų, tiek trūkumų. Svarbiausia yra žinoti, kokios rizikos ir garantijos yra būtent iš kompanijos pusės. O mūsų projektas, kai matot, vystosi teisinga kryptimi ir nebaisės jam buvo jokios pandemijos ir kas vyksta dabar pasaulyje. Tai aišku, tai yra užsitęsę laikas, bet pažiūrėkit, kiek kompanijų iš tikrųjų seniau garsių žlugo, bankrutavo ir panašiai. Taigi, turėjo ir mūsų kompanija tam tikrų kliūčių, tai yra viena iš kompanijų, kuri tiekia metalo konstrukcijas, tai yra stygas, man atrodo, tai bankrutavo ir teko ieškoti kitos kompanijos, kuri atitinkamos kokybės gali tiekti konstrukcijas ir tai užtruko net iki 1,5 metų, kol atvažiavo viskas į Jungtinės Arabų Emiratus. Taigi, kaip būtent tas metodas daromas Benjamino Franklino. Taigi, paimam A4 dydžio formato baltą lapą, padalinam jį vertikaliai į dvi dalis, kairiai pusėje viršutiniai parašom projekto trūkumai, dešinėje viršutiniai parašom projekto privalumai ir tada duodam klientui, kad jis parašytų po antraštė projekto trūkumai visus jam žinomus trūkumus. Kai jis baigia, o jūs turit būti tikri, kad jis gali parašyti keletą trūkumų, jūs tada pradedat rašyti projekto ir bendradarbiavimo privalumus. Jūsų tikslas yra parašyti privalumų kur kas daugiau, tai yra bent jau 2-3 kartus daugiau, nei klientas parašė trūkumų. Ir tada suskaičiuojate, kiek yra žodžių, kurie yra paskiltimi trūkumai ir kiek yra žodžių paskiltimi privalumai. Ir palyginame juos. Aišku, šiam testui reikia būtinai būti pasiruošęs iš karto. Ir tiesiog, kaip žmogus mato, kad privalumų yra kur kas daugiau negu trūkumų, jūs tiesiog galite jam tai pasakyti, kad ponė, jūs galite įsitikinti, jog mūsų projekto privalumų gerokai daugiau negu trūkumų, todėl, manau, galite net nedvejoti. Ir tai turėtų jam tapti kaip signalu teigiamam sprendimui. Tai kaip minėjau, pasiruoškit šitą metodą visam iš karto, iš anksto.
Taip pat rekomenduoju palyginti mūsų investicijas į mūsų projektą su kitų kompanijų produktais, galimybėmis. Taip pat galite nurodyti investicijų į obligacijas, vertybinius popierius, kriptovaliutas, rizikas. Ir atkreipkite klientų dėmesį į esamą situaciją biržoje. Dar kartą pabrėžkite investavimą būtent į mūsų projektą privalumus. O vienas didžiausių privalumų tai, kad kompanija įsipareigoja mokėti 20% dividendų nuo pelno. Jauskite klientą, būkite įkvėptas ir perpildytas teigiamų emocijų, kreipkitės į klientą vardu, nes žmonės tiesiog laimingi girdėdami savo vardą. Ir atminkite tokį dalyką, kad pardavėjas be entuziazmo tai yra tik dar vienas klerkas. O pinigai pradės tekėti pas jūs, kai išauks pasitikėjimas, partnerių pasitikėjimas jumis. Padarykite viską, ką galite, kad tapti tuo patikimu dalykiniu partneriu. Visada atsakykite partneriams tik tiesą teisybę. Ir jei negalite atsakyti į partnerių kažkokį klausimą, tai neprisigalvokite ir sakykite, tiesiog neteko susidurti su tokiu klausimu, bet sužinoja, tikrai pranešite ir atsakysite jam į tą klausimą. Ir aišku, būtinai tai padarykite. Ir atsiminkit, kad sėkminga pardavėja nuo nesėkmingo skyrė, tai yra būtent kliento palaikymas, tai yra rūpestis klientų. Visada būkite pasiekiamas. Jeigu jums negali, ta prasme, žmogus skambina, jūs negalite atsiliepti dėl kažkokio priežasčių, būtinai perskambinkite. Jeigu skambino vakare, būtinai perskambinkite ryte. Jeigu skambino, kada galėsite, tada būtinai perskambinkite. Jokių būdų žmogaus nepalikite taip, kad nepažįstamas numeris. Aišku, kas liečia užsienį, tai žmonės turi jūsų telegramą, manau, pagal numerį, ta prasme, gali surasti WhatsApp, telegramą, parašyti, žinote, ir tada jūs su jumis susisiekti. Jeigu tai yra lietuviškas numeris, tai visada būtinai perskambinti. Nebent tai skambino iš laidinio telefono, tai aš dažnai neperskambinu, nes būna čia dabar visokių siūlymų su tais laidinį, iš stacionaraus telefono skambinti. Taip pat po pirmo sutikimo organizuokit sekantį sutikimą ir po pirmo sutikimo įsiskyrę grįžęs namo, jeigu turite to žmogaus elektroninį paštą, nusiųskite jam būtinai kažkokį tai įdomų straipsnį ar mokomąjį webinarą ar kažkokį video, kur kalba valdybos nariai ir panašiai. Nes tai yra būtent svarbus etapas stiprinant pasitikėjimą tarp jūsų ir jūsų naujo klientų. Ir visada būtinai vykdykite pažadus. Ir jeigu prižadėjo, tai jau būtinai ištesėkite. Taip pat padėkit žmogui, naujam partneriui, jo žmonėms pristatyti būtent projektą, ypač bendradarbiavimo pradžioje, kad jis galėtų kuo greičiau užsidirbti pirmus pinigus. Nes pasitenkinęs ir laimingas klientas su džiaugsmu jūs nukreips pas kitus klientus. Jei rekomenduoja jūsų paslaugomis pasinaudoja žmogus ir yra jomis patenkintas, tai rekomendacija padidina pasitikėjimo lygį tiek jumis, tiek projektu. O tai yra iš tikrųjų labai svarbu. Aišku, ne visi žmonės tinkliniam marketinge skiria pakankamai laiko palaikymui. Tai yra vienas iš pagrindinių sėkmės momentų šiame versle. Taigi jūsų veiksmų strategija ir taktika išsiskirs
išskirsiu jūs iš kitų pardavėjų ar struktūros kūrėjų būtent dėl partnerių palaikymo. O statistika rodo, kad kaip jūs sėkmingai palaikysite klientus. Jei jūs palaikote klientą per artimiausias sekančias 24 valandas pasitikimo, tai kliento registracijos ir investicijos šansas siekia net 70%. Jei kreipsitės į klientą po 2-4 dienų, jūsų šansas sieks tik 23%. Po 5-10 dienų jūsų sėkmė sieks tik 7%. Tai kam gauti 7, jei galite gauti 70? Taigi neleiskit klientui atvėsti. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jūs susitikot šiandien su žmogum, sekantis susitikimas, pavyzdžiui, ir rytoj. Jūs grįžtat šiandien po susitikimo ir surandat informaciją, turėt iš kurių pasiruošę informacijos ir nusinčiat jam įdomų straipsnį, tiesiog iš naujienų, iš mūsų naujienų, kur yra puslapė, kažkokį straipsnį, nes žmogus gali naujienas įeiti, net neįėjęs į kabinetą. Paskui, jeigu jūs susitinkat po 3-5 dienų, jūs vis tiek turit palaikyti jam kažkokią tai informaciją mesti kiekvieną dieną. Jeigu jūs susitinkat po savaitę kiekvieną dieną kažką įmeskit naują. Nes informacijos yra tikrai va tiek va. Kaip sakant, pakartotinas ir kruopštus kontaktas yra 90% sėkmės. Taigi, nebijokit žmogui siūsti informaciją, kodėl jos reikia. Todėl, kad žmogus, jūs padarot prezentaciją, žmogus grįžta namo ir jam sukasi galvoj vienas, kitas, antras. Ir jam kažkaip kažkoks klausimas iškyla, galvoja, aha, kur šitas informacijos ieško. Yra kaimynas pas mane, kur balkonė sėdė visą gyvenimą ir viską žino. Dar naida pasikonsultuot. Ir tam jūsų partneriai būna dažniausiai labanaktis. Jis pasinoina konsultacijos ir, aišku, gauna nekokią konsultaciją. Nes, kaip sakant, jeigu norime dantį gydytis, einam pas odontologą. Jeigu mums gėda automobilis, važiuojam pas automechaniką. Jeigu atsitiko, kažkas atsitiko, einam mes, kanalizaciją užsikimšom, kviečiam santechniką. Jeigu jūs kažkas su elektra, kviečiam elektriką. Tai va, žmogus, kai negauni informacijos, eina pas beleką. Nes. O kai gauna atsakymus, kaip sakant, gauna, kai aš sakau, gauna per kepurę. Tai va, ko tu ten gal įkišai, ką tu ten nekišta nieko, ten aferistai, melagiai, ten ir panašiai, ir panašiai. Taigi, o kai jums tai pasakys, tai būtent mes pakalbėsim dabar apie prieštaravimus. Einant link prieštaravimų, tai iš tikrųjų visada rekomenduoju pasidalinti savo patirtimi. Tai yra papasakot savo istoriją. Kaip jūs jautėtės pirmą kartą, išgirdę būtent apie projektą. Jeigu jums atrodo jūsų istorija neįdomi, liūdna ir panašiai, jūs galite imti iš savo aukštesnių sponsorių ar iš plamai iš kitų žmonių, kurie teko girdėti istoriją, o jų tikrai yra daug. O jas mes galime išgirsti būtent per įvairiausias webinarus, pas pasaulinius, kai važiuojam į kitas šalis. Būtent į mokymus, į webiną, į mokymus, į būna tie ekofestai būdavo. Dabar jau aišku nėra, dabar važiuojam žmonės į Jungtinius Arabų Emiratus.
Tenai būna sutikimai, bet dabar jau žiūriu vėl offline sutikimai prasideda įvairiuose pasaulio šalyse. Jei planuoja ir pabaltį daryti, tai būtent mes visko visada galim išgirsti įdomių istorijų. Taigi, taip pat išanalizuokite ir konkretizuokite, kad turėjo būtent omeny klientas, kaip klientas jūs suprato. Tai yra supratimo patikrai panaudokite uždarius klausimus. Ir aišku, galimybių variantų paieška. Dabar būtent noriu pateikti pakalbėti būtent apie populiariausius prieštaravimus ir kaip juos atsakyti. Taigi vienas iš tokių populiaresnių, tai yra neturiu pinigų. Nuo šio prieštaravimo praktiškai visada pradeda ir žmonės nesigėdė pripažinti, kad neturi pinigų. Taigi šį prieštaravimą stengiate atsakyti taip. Aš dabar susitinku su tavim ne dėl to, kad tu turi pinigų, bet būtent dėl to, kad tu jų neturi. Ir siūlau būtent tau galimybę juos susidirbti. Aišku, tu iš karto negausi, jie neatsiras savaime. Tai yra darbas kaip ir bet kuris kitas, tačiau tau bus atlyginta už tavo ir tavo struktūros žmonių darbą. Ir vien dėl to jau verta apsvarstyti šią galimybę. Viskas trumpai ir aiškiai. Sekantis yra neturiu laiko. Kaip suprasti neturi laiko? Ar dabar skubi kažką? Kur šiuo metu dirbi? Ar turi 2 valandas per dieną savo pajamoms padidinti? Ar pažįsti žmonių, norinčių užsidirbti pinigų? Ar pažįsti ką nors, kas rastų laiko, kad užsidirbti pinigų? Tai visada yra tik pasirinkimo klausimas. Pas mus visada, manau, atsiras laiko tam, kad mes turėtume tai, ko norim. Ir tai priklauso ne nuo kito, o būtent nuo mūsų ir mūsų apsisprendimų. Tiesiog, reikia paklausti, ar tau žmogau patinka šis pristatytas projektas. Nes jeigu tau jisai patinka, tai tu eisi, darysi ir tikrai padarysi. O jeigu žmogui nepatinka, nemėla šis projektas, tai tu gali jam sakyti su juo daryti, ką nori jisai. Tiesiog. Aš kalbu būtent apie partiją. Investuotojai, tai čia aš kaip sakau, tik tai aklas, turbūt ir kurčias gali vienu metu, kad būtų aklas ar kurčias, ta prasme, nematyti ir neišgirsti jūsų, kas čia yra per projektą. Nes tai yra, nežinau, vienas tik per 100 metų toksai. Sekantis iš prieštaravimų būtų rinka pilna. Tada klausiu, ką tu turi omeny tvirtindamas, kad rinka jau pilna? Kuo jį užpildyti? Ar pažįsti ką nors, kas dirba projekte ir su projektu ir kompanijoje Skywalk Community? Nu, jis ten sako, daleiskim kažką, tai žinau. Tada klausiu, ar manai, kad užtenka šio darbo, ką jie daro? Kas tavo manimu lemia šį verslą? Tada paaiškinu jam, kad sėkmė priklauso nuo jo pačio ir paaiškinu būtent tinklo rinkodaros nuo. Viskas. Trumpai ir aiškiai. Tada, sakant, vienas irgi populiaresnių, tai yra piramidė. Ir klausiu, ką tu turi omeny piramidę. Piramidė tai yra sistema, kurioje nėra produkto ar paslaugos, jeigu kalbame apie finansinę piramidę. MLM srityje visada bus produktas, kurį galima pasiūlyti žmonėms ar paslauga. Apskritai pati piramidės sistema yra visiškai normali, kai parduodamas kažkoks tai produktas ar teikiama paslauga. Todėl mes galim net pasižiūrėti, kokios organizacijos veikia piramidės pagrindu. Visų pirma, tai vyriausybė, kuri valdo žmonės, tada visos
korporacijos, holdingai, visos didelės įmonės. Viršuje visada yra mažiau žmonių nei apačioje. Bet pasikartosi, jei tau atlyginimą už tai, kad tu atvedi naują žmogų, kur nėra produkto ar paslaugos, tai yra sukčiavimas. Tai yra finansinė piramidė. Jei esi apdovanotas už produkto ar paslaugos platinimą, tai yra visiškai legalu. Tai yra MLM. Tai yra multi-level marketing. Manau, tu sutiksi su manimi. Ai, dar vienas iš tokių. Mano vyras ir žmona bus prieš. Aš tada klausiu. Trejas sakau. Puiku, ar galėtum tu į kitą susitikimą atsivesti antrą pusę? Bet grįžęs namo nesakyk, kad čia, čia mes, čia toks projektas. Sakyk, grįžti namo ir sakai. Buvau susitikęs su žmogu, gavau labai įdomios informacijos. Noriu, kad ir tu ją išgirstum ir pasitarę mes nuspręsime, ką daryti. Viskas. Ateina į susitikimą, padarom antrą, ateina abi pusės į susitikimą, padarom antrą prezentaciją, trumpai, būtent, ką pirmą dieną kalbėjom ir paskui žmonės, manau, jau arba reiks dar trečią kartą susitikti, arba jie jau bus apsisprendę vietą. Arba sako, man reikia laiko pamąstyti. Čia vėl mes žiūrim, su kokiu žmogum susitiko. Vieniems reikia tikrai pamąstyti, paskaičiuoti ir panašiai. Bet va tokius, kai paleidžiam pamąstyti, mes būtinai juos turim palaikyti ir siūsti jiems informaciją palaikomą, kad jie nepamastytų su kom nors. Ir jeigu jisai nori laiką pamastyti, tai vieną, dvi dienas geriausiai. Ir, bet gali pasakyti, kad taip pat, apie ką tu nori pamastyti? Gal aš tau galiu atsakyti, padėti, ta prasme, atsakyti tau klausimus. Nes pas ką tu geriau paklausi, jeigu ne pas mane. O jeigu žmogus ne, man sako, vis tiek reikia pamąstyti, tai va, būtent tada mes jau nespaudžiam, bet jam nusiunčiam informaciją, būtent į kažkokią tai valdybos narių kalbą ar kažkokį straipsnį apie technologiją ir panašiai ir panašiai. Sakant, nereikia bijoti prieštaravimo, nes už kiekvieno kliento prieštaravimo slypi jo susidomėjimas projektu, verslu. Dėl to reikia duoti klientui logišką jo prieštaravimo paaiškinimą ir įsitikinti, jog jis padarys tai, apie ką jis sutarėte. Jeigu jis padarys tai, ką sutarėte, tai jis gali pasiekti sėkmę. Ir jūs jam tiesiog galite padėti tai padaryti. Nes kaip žmogus pasieks sėkmę, bus sėkmingas ir jūs. Kuo daugiau žmonių padėsite tapti sėkmingais, tuo labiau būsite jūs pats sėkmingas. Kaip sakant, jeigu kiekvienas iš mūsų padarytume nors vieną žmogų laimingą, tai visas pasaulis būtų laimingas. Jeigu kiekvienas iš mūsų po vieną žmogų padarytume laimingą, tai visi pasaulyje būtų laimingi. Taigi, mes darom ne tik laimingais, bet ir sėkmingais. Taigi, eikit link sėkmės, paprastai žingsnis, dubliuokite savo veiksmus, mokinkite daryti tai savo partnerius, kad dubliuotų jūsų veiksmus. Ir kurkite komandą ir būkite sėkmingi ir laimingi.
Į sekančias prezentaciją, kas liečia technologiją, bus rytoj. Tai yra 18.00, jie ves Jolanta Barkaitinė. O duplikacijos mokymai, pirmoji dalis, bus birželio 22 dieną, tai yra kita dabar vėl pamanot. Kas ten gausis, man atrodo, berods trečiadienis. Taip, kitą trečiadienį. 15.00. Taigi, laimėt jūs, laimė visas pasaulis, prisidėkite prie šio unikalaus projekto ir pasirūpinkite savo vaikų bei savo vaikaičių ateitimi.